Remiantis Lietuvos sveikatos statistikos departamento duomenimis, širdies nepakankamumas Lietuvoje nustatytas daugiau kaip 80 tūkstančių gyventojų. Tad gegužės 7-ąją minima širdies nepakankamumo diena, pasak Respublikinės Panevėžio ligoninės gydytojo kardiologo Karolio Bumblausko, tai puiki proga visiems gydytojams ir pacientams atkreipti dėmesį į širdį, svarbiausią žmogaus organą. Širdies nepakankamumas tai yra labai opi problema visuomenėje ir gydytojam tai labai svarbu dėl to, kad visos kardiologinės būklės, kitaip tariant, anksčiau arba vėliau prieina prie širdies nepakankamumo. Ir tai ypatingai blogina žmonių gyvenimo kokybę, jie jaučia dusulį fizinio krūvio metu, bendrą silpnumą, fizinio krūvio netoleravimą, jų blogėja gyvenimo kokybė ir tai sąlygoja didelį mirštamumą. Širdies funkcijos sutrikimo paplitimas pastaraisiais metais didėja tiek Europos šalyse, tiek ir Lietuvoje. Mūsų šalyje nuo širdies nepakankamumo miršta apie 17% gyventojų. Bendras ES šalims iškeltas tikslas šį skaičių sumažinti iki 10%. Štai kodėl medikus vienijančios organizacijos ir aktyvūs visuomeniški medikai, tame tarpe ir Respublikinės Panevėžio ligoninės, siekia atkreipti dėmesį į šią ligą ir jos prevencijos būdus. Pirmiausia, kiekvienas žmogus turi atsakyti klausimą, ar jis jaučia pagrindinius širdies nepakankamumo simptomus. Tai yra bendras silpnumą, dusulį fizinio krūvio metu, fizinio krūvio netoleravimą ir, galim taip įvardinti, vakarinį kojų tinimą. Tai tokie pagrindiniai, lengvai pastebimi simptomai, kuriuos kiekvienas pacientas gali savo pritaikyti. Ir jeigu jisai jaučia tuos simptomus, jisai pirmiausia turėtų su savo šeimos daktaru apie tai pasikalbėti. Siekdami, kad kuo daugiau žinotų apie širdies nepakankamumo ligą ir gebėtų ją atpažinti, Respublikinės Panevėžio ligoninės gydytojai inicijavo akciją ir ligoninėje pacientus lankančius bei prekybos centro Babilonas lankytojus supažindino su šia liga bei profilaktikos priemonėmis. Mes siekiame iš principo tai, kad Panevėžio miesto gyventojai būtų informuoti šitą problemą, kad mums gydytojams, ypatingai kardiologams, kartais labai skaudu matyti, kada pacientai jau kreipiasi labai pavėluotai, kai jų jau būklė yra dekompensuota ir jiem daugeliu atveju padėti labai labai sunku arba neįmanoma. Ir tais atvejais, kada pats kreipimasis yra savalaikis ir gyvenimo būdo keitimas ir mitybos įpročių keitimas ir medikamentų parinkimas pradinėse ligos stadijose yra išeitis yra kur kas geresnės. Ir tai tam ir stengiamės tą daryti, kad pacientai kreiptųsi anksčiau, jiem būtų gydymas pritaikytas anksčiau, jie apie ligą sužinotų anksčiau ir išgyvenumas tai labai keičia. Anot gydytojo kardiologo, ne tik minint širdies nepakankamumo dieną, bet ir nuolatos būtina atkreipti dėmesį į savo sveikatą, gyvenimo būdą ir tinkamą mitybą, nes tai veiksniai įtakojantys kiekvieno gyvenimo kokybę ir ilgamžiškumą.